Mantinga duona. Traški ir šviežia, kepimai namuose. Lietuvos krepšinio fanų komanda Vytis remia. Šakių rajono savivaldybė. Dojus Agro. Kubilių žemės ūkio bendrovė. Lukšių pieninė. Prekybos tinklas Gulbelė. Frosch. Nike. Labas vakaras, mėly TV3 Play žiūrovai, mes tęsime NKL lygą ir šiandieną devintasis turas po savaitės pertraukos, po lapkričio pirmosios šiokios tokios galėjome pabūti su šeima, su giminėmis aplankyti kapus, o dabar vėl krepšinis ir devintasis. Devintasis turas ir komandos kol kas per jį ir per, apskritai per reguliarųjį sezoną keliauja skirtingai. Kas Šakių Vytis yra ketvirtoje vietoje, patyrė penkias pergalės ir iškovojo penkias pergalės ir patyrė tris pralaimėjimus, kai tuo tarpu atvirkščiai visai yra Joniškio Delikateso ekipoje. Trys pergalės ir penki pralaimėjimai. Delikateso šiuo metu yra devintoje vietoje ir pasikalbėjus su komandos treneriu, išaiškėjo, kad į septintuką. Dar vis bandys į septintuką. Patekti tiesa dar daug sezono, dar visas trečdalis pirmojo rato ir tada dar visas antrasis. Tad lieka kiek daugiau nei minutė, pusantros minutės iki rungtynių pradžios. Ir šiek tiek apie Joniškio komandą. Darius Griškėnas turėjo šiokių tokių problemų su sveikata, tačiau šiuose rungtynėse žais. Šis krepšininkas 18 taškų, kol kas vidutiniškai. Ir kalbant su komandos treneriu Robertu Stankevičiumi, tai ir buvo pagrindinis dalykas, kodėl nesiseka geriau šiais metais. Tai, kad traumas kamuoja komanda ir šiandieną pirmą kartą sezone visi yra sveiki ir visi galės žaisti. Todėl labai nori pergalės ir žinoma, tas septintukas dar už dviejų vietų, tad reikės šiek tiek pasistengti. Atkovojo kamuolius Mantas Kadzevičius šioje komandoje, geriausiai tai daro 6,5 kamuolio, o Mantas Kadzevičius labai neblogai kol kas rungtyniauja įžaidėjo pozicijoje. 5 rezultatyvus perdavimai ir taip pat apie 12 taškų vidutiniškai per rungtynes. Tad šiandieną turės padirbėti prieš Dominyką Domarką, kuris yra Vyčio. Vienas iš Vyčio ekipos lyderių. Dovydas Redikas, 22
du. Taškai vidutiniškai. Praeito turo, 8 turo naudingiausias NKL krepšininkas. O taip pat savo ekipoje turi Karolį Brusoką, kuris dėl traumų šiandieną nežais. Mantas Virbulas taip pat nežais. Buvo spaudoje pasklydę gandų, kad nežais ir Dovydas Redikas. Dovydas Redikas nesitreniravo su komanda visą šią savaitę, todėl šiandieną rungtyniauja su kojos trauma, jausdamas jos skausmus. Tačiau na, reikia padėti komandai, kuri yra iškovojusi 5 pergalės iš eilės. Tad puikiai banga, kurią norės pratesti šakiečiai. Taigi rungtynės Joniškyje šiandieną prasideda. Kas pirmoji ataka, ilgai užsitęsus ir čia Martynas Pacevičius. Užsidirba pirmąją pražangą. Martynas Pacevičius prasižengė pirmąjį kartą. Taigi bus išmetamas kamuolys ir 14 sekundžių atakai. Na, trumpai, štai čia puikus perdavimas ir dabar puikiai iš pokrepčio. Darius Griškienas, startinis penketas, Pampikas, Kadzevičius, Griškienas, Kulevičius, Skurdauskas. O Vyšio ekipoje Belevičius, Domarkas, Pacevičius, Užupis ir Redikas. Kol Delikateso komanda žaidžia pilnos sudėties, Vytis jau prieš kokias 3 savaitės atsisakė keletą žaidėjo paslaugų. Štai dabar Brusokas ir Virbalas iškrito su traumomis. Tad šiandieną turėtų maža rotacija žaisti. Nerius Zabarauskas, čia Dovydas Redikas išprovokuoja pirmąją pražangą, tad yra šansas išlyginti rezultatą. Labai gerai meta Dovydas Redikas baudų metimus reguliariajame sezone. Tad ir dabar pradeda pirmuoju tiksliu metimu. Dovydas Redikas lygina rezultatą. Na, šiandieną paklaustas treneris Nerius Zabarauskas apie Dovydo Rediko žaidimo minutes, nenorėjo nieko žadėti. Na, pasižiūrėsime, sakė, pasižiūrėsime, kaip jaučiasi ir ar galės mums padėti, na, ilgą laiką. Ko gero, tai bus, na, 15-20 minučių. Nes Dovydas, na, bent jau praeitose rungtynėse Vilniuje žaidė apie 37 minutes, praktiškai visas rungtynės. Arė Dovydas, na, bet kol kas tai ir atneša pergalę. Čia Dovydas iš kampo. Nepataiko Dovydas Redikas pirmojo savo bandymo iš toli. Čia pražanga. Stabdanti greitą Joniškio komandos ataką. Taigi aplink 3 taškų. Štai čia pirmasis tolimas metimas Darius Griškienas. Darius Griškienas, 18 taškų vidutiniškai ir tai yra neabejotinai. Delikateso komandos lyderis. Čia puikus išbėgimas, Dovydas Redikas gražus. Gražus prasiveržimas ir pirmieji. Prašau, jau ketvirtasis Dovydo Rediko taškas. Prieš tai įmetė 2 būdų metimus. Čia Delikateso komandos ataka. Ir pataiko dabar ir padidina skirtumą Delikateso komanda Paulius Belevičius. Paulius Belevičius pats meta iš toli, nepataiko Paulius. Čia greita ataka, skuba į priekį Pampikas, perdavimas ir pataiko iš pokrepšio dabar Mantas Kadzevičius. 11 taškų, 5 rezultatyvus perdavimai ir 6,5 atkovoto kamuolio, tai labai universalus yra šis žaidėjas Mantas Kadzevičius. 1,93 m. Gynėjas, čia jau Domarkas atsako tuo pačiu ir 2 taškai. Prasiveržus iš pokrepšio. Kulauskas išmeta kamuolį ir dabar įžaidinės. Ir pradės naują komandos ataką. Neranda kam perduoti kamuolio Pampikas. Na, dar 10 sekundžių, daug variantų. Griškienas. Na, daug pamatysime. Daug laiko kamuolį turės Griškienas, na tai vis tik rezultatyviausias komandos krepšininkas, jau užsitarnavęs, ko gero. Čia Belevičius, Domarkas, nesiryšta mesti, puikiai gynyba ten. Redikas suklaidina, tačiau Užupis iš toli.
Nepataiko Marijus Užupis, čia ir vėl greita ataka. Na čia, per daug gražiai dabar jau bando kamuolį perduoti Mantas Kadzevičius. Apuikus, universalus žaidėjas, o čia dar kartą Darius Griškėnas ir šį kartą netiksliai. Tad dviem bandymais nepavyksta padidinti skirtumą. Dominikas Domarkas padavauja naujai komandos atakai. Čia labai nusistumė, tačiau teisėjai pražiopso šį epizodą. Dovydas Redikas per ilgai, atrodo, laukia tos užtvaros. Nepatenkintas. O Domarkas iš vidutinio ir vėl netiksliai. Kol kas metimai iš vidutinio nuotolio nekrenta Vyčiui. Tad tik šeši taškai. Čia jau iš vidutinio bando varžovai ir pataiko. Augustas Pampikas du taškai ir Vytis priverstas prašyti minutės per trukėlės. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimai namuose. Lietuvos krepšinio fanų komanda Vytis remia. Šakių rajono savivaldybė. Dojus Agro. Kubilių žemės ūkio bendrovė. Lukšių pieninė. Prekybos tinklas Gulbelė. Frosch. Nike. Joniškio arena. Na, Joniškio Saulės progimnazijos tai yra aikštė, tačiau patvykus tikrai likome maloniai nustebinti. Labai graži arena, talpinanti, na, tikrai nemažai žiūrovų. Čia Vytis neranda iš kaip išmesti kamuolį, pavyksta pagaliau jį padaryti. Išmesti, taigi Paulius Belevičius. Marijus Užupis. Ieško kam perduoti kamuolį. Paulius Belevičius labai kibi gynyba, Kadzevičius labai maloniai stebina šiame Kelsas. Ne, Pacevičius iš pokrepšio, du taškai ir pražanga. Martynas Pacevičius. Na, klaida, tikrai klaida gynyboje. Negalima taip lengvai prasižinginėti, jeigu jau prasižingi, tai kad žaidėjas net negalvotų apie metimą į krepšį. Čia Rokas Čepanonis pasirodo aikštėje. Pakeitė Praną Skurdauską, kuriam kol kas taip ir nepavyko pasižymėti. Martynas Pacevičius nedažnai gauna progą pelnyti tris taškus per ataką. Čia to padaryti nepavyko ir nuo Marijaus Užupio. Krenta kamuolys. Šarūnas Kulevičius. Įžaidinė dažniausiai kamuolį. Dabar jau Pampikui patikėta. Žaidinėti šį kamuolį. Kulevičius, na, labai daug kamuolys būna Kulevičiaus rankose arba Griškėno rankose. Kol kas labiausiai kamuolį, na, kamuolio valdymą dominuojantys krepšininkai. Tai Kulevičius pirmoji asmeninė pražanga. Kol kas nervingos ir išties jaučiasi tą savaitės perdavimas. Čia gražus perdavimas ir nepataiko iš pokrepšio. Dabar Augustas Pampikas, na, kaip taip. Absoliučiai laisvas perdavimas, fantastiškas, būtų vienas gražiausių epizodų, tačiau nepavyko užbaigti, nepavyko finišuoti su šiuo gražiu prasiveržimu. Dovydas Redikas dabar jau bando save įsirašyti į gražiausių epizodų penketuką, kuris primės matome kas savaitę. Martynas Pacevičius čia labai gražiai apsisuka ir pelno du taškus. Martynas Pacevičius. Na, už šį starto penketą balsavo visi Šakių komandos gerbėjai. Galima TV3 svetainėje
balsuoti už startinį penketą prieš savaitgalio rungtynes. Dovydas Redikas, na nieko nėra šalia. Nepataiko Dovydas, bet Pacevičius ima kamuolį ir štai taip. Nekrauna, tačiau saugiai pataiko. Iš pakrepšio šeštasis taškas jam. O dabar šiek tiek stabdomos rungtynės, reikia pavalyti. Aikštė. Martynas Pacevičius. Labai dažnai būdavo keičiamas rungtynių pradžioje, nes na, jaunas žaidėjas galbūt šiek tiek jaudindavosi ir nelabai žaisdavo sėkmingai bei nepatikimai po krepšiu. Na, kaip vidurio puolėjas rungtyniauja dažniausiai su Karoliu Brusoku, kuris yra puolėjas. Čia Kadzevičius šį kartą. Augustas Pamikas, atsiprašau, čia jau paprašiau ir šį kartą išnaudoja savo galimybę pataikyti iš pokrepšio. Paulius Belevičius. Dar daug laiko atakai, nereikia panikuoti. Belevičius randa Domarką. Užupis. Užupis ir pražanga polime. Navičio ekipoje dažnai, taip, jeigu vienas žaidėjas staiga iššauna, tai visi kiti. Tada kažkaip žaidžia prašiau. Na, pasikeisdami, išskyrus Dovydą Rediką. Lideriauja komandoje Šakiuvyčio krepšininkai. Čia vėlgi Kulevičius su Pampiku. Po krepšiu, na, neblogas, tikrai neblogas buvo Augusto Pampiko perdavimas. Bet ir vėl klysta nemažai. Kol kas Joniškio ekipa, o štai dėl to, kad šiandieną mažiau žaidėjų turi savo ekipą Vyčio komandą, dabar Šakių Vyčio už Šakių Vyčio aikštėje pasirodo Taurantas Tamošiūnas. Sezoną pradėjęs labai neblogai. Geras metikas iš toli, čia Dovydas Redikas. Na ir vėl netikus metimas. Atrodo, šiandieną mūsų laukia tos Dovydo Rediko rungtynės, na, kuris bando padaryti labai daug, tačiau kol kas nelabai sėkmingai. Baudas meta Darius Kriškėnas. Pataiko pirmąjį būdų metimą Darius Griškėnas, pataiko ir antrą. Darius Griškėnas. Na dabar Vytis bandys atsakyti, nes kol kas atsilieka. Nesenai jau atsiliko Šakių Vytis, dažniausiai šauna į priekį tris kėlinius, o tada ketvirtajame varžovams pavyksta pasivyti Vytį ir žaidžiama taškas į tašką. Na, toks. Dažnas Vyčio stilius, čia vėl Dovydas Redikas, vėl netaiklis, čia pasirodo aikštė Jonas Zabarauskas ir iš karto yra pastebėtas atkovotas kamuolys ir dvitaškis. Darius Griškėnas, perdavimai Kadzevičius. Čia puikus perdavimas ir metimas iš pakrepšio. Rokas Čepanonis pelno du taškus. Jonas Zabarauskas, na dažnai šis centras leidžia savo mesti iš toli. Šį kartą nepavyksta. Dovydas Redikas bandė prasižengti ten, tačiau teisėjas nestabdo atakos. Čia ir vėl, ką tik iš pakrepšio įmetęs. Šį kartą prameta Rokas Šepanonis. Bet atkovojo kamuolį dabar, delikateso ekipa, iki pat galo Kulevičius. Ir pataiko, dabar pataiko Šarūnas Kulevičius. Labai neblogai šiandieną rungtyniauja. Domarkas. Užupis ima kamuolį puolime. Meta Zabarauskui. Dovydas Redikas nepatenkintas, kad Zabarauskas neperdavė kamuolį anksčiau. Taurantas Tamošiūnas. Ima kamuolį Redikas. Dovydas Redikas, vienas prieš vieną, stebekas ir nedamėta stebeko dabar Dovydas Redikas, greita Joniškio komandos ataka.
Zabarauską. Nugarą žaidžia prieš Zabarauską, dabar ir prameta. Na ir vėl nesėkmingai Rokas Šepanonis pataikė vieną, prametė tritaškį ir dabar prameta iš pokrepšio. Dovydas Redikas. Jonui Zabarauskui. Zabarauskas. Na, nepavyksta. Nepavyksta pakartoti. Tos sėkmės pradžioje. Mantas Kadzevičius. Šarūnas Kulevičius. Na ir vėl pagrindinis atako organizatorius. Gauna užtvarą nuo Čepanonio. Neduoda ten atgal. Čia iš toli Pampikas. Nepataiko ir vos neatsikovojo kamulio dabar. Delikatės su komanda. Dovydas Redikas. Organizuos vieną iš paskutinių jo atakų pirmajame kelinuke. Iki galo. Na ir vėl nepataiko Redikas, čia atkovoja kamulį ir pataiko tada. Na, jaučiasi galbūt. Tas šioks toks traumos padarinys. Na, skauda, skauda Dovydui. Čia nusprendė žaisti šiose rungtynėse ir na, žaidžia visą pirmąjį kelinuką, tad galbūt nėra taip blogai. Čia neužskaitomi šie taškai. O pražanga buvo prieš metimą. Jonas Zabarauskas prisižengė pirmąjį kartą. Jonas Zabarauskas, pirmoji asmeninė pražanga, na pagaliau. Išimamas Dovydas Redikas, na pagaliau tik dėl to, kad labai įdomu yra. Na traumuota krepšininka susižeidusi žaisti visą pirmąjį kelinuką, na galbūt priežastis yra ta, kad trim taškais atsilieka Vyčio ekipa, o pergalės norisi, todėl negali būti šiek tiek perlaikomas dabar Dovydas. Rokas Šepanonis prameta pirmąją baudą. Ir prameta antrąją, Šepanonis. Abi prameta ir na, šiek tiek mažiau nei sekundę skiria. Abu laikrodžius, ne, vis tik tai ne, atakai laiko nebėra, tad iki pat galo gali laikyti kamuolį dabar Vyčio ekipa, Jonas Zabarauskas. Dominikas Domarkas gauna užtvarą, Domarkas iš vidutinio nuotolio, na pataiko pagaliau. Dominikas Domarkas, čia viena sekundė, metimas paskutinę sekundę. Ai, ir šiek tiek pritrūksta, tad po pirmojo kelinuko, 19-18 pirmauja Joniškio delikatesas. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Lietuvos krepšinio fanų komanda Vytis remia. Šakių rajono savivaldybė. Dojus Agro. Kubilių žemės ūkio bendrovė. Lukšių pieninė. Prekybos tinklas Gulbelė. Frosch. Nike. Grįžtame į Joniškį antrajam rungtynių kelinukui. Ir kol kas delikatės su ekipa rezultatyviausiai žaidžia. Pampikas su 6 taškais, o Griškėnas pelnė 7. O to tarpu Vyčio ekipoje Pacevičius su 6 ir Redikas su 6. Tiesa, Dovydas Redikas jau dabar yra išmetęs 8 metimus, bei pataikęs tik 2. Tad nelabai sėkmingos ta prasme rungtynės, bet na, vėlgi, tie patys 6 taškai kaip Pacevičius. Bet Pacevičius šiandieną labai matomas aikštėje. Na, pasižiūrėsime. Pasižiūrėsime, svarbiausia išlaikyti ir stabiliai rungtyniauti toliau.
Čia delikatės ekipa. Kol kas pirmoje po pirmojo kelinuko labai daug šansų. Čia Griškienas, puikus metimas. Rokas Čepononis pataiko iš pokrepšio. Bet puikus perdavimas ir daugiau nieko neliko daryti, kaip tik tai pataikyti paprastą metimą. Ir vėlgi trijų taškų persvara. Dominikas Domarkas. Prieš Malašauskas, Zabarauskas. Na, čia jau nelabai logiškas metimas. Per žaidėjo rankas, greita komandos ataka. Joniškis šiandien pirmą kartą pilnos sudėties per visą sezoną. Labai džiaugiasi tuo. Treneris Robertas Stankevičius. Bet dabar, štai vėlgi po krepšiu. Čepanonis, ar bus dar kartą? Ne, šį kartą nepataiko Robertas Čepanonis. Domarkas, na čia labai logiškai. Logiškai Paulius Malašauskas stabdo. Greitai vyčia komandos ataka. Paulius Malašauskas prasižengė pirmąjį kartą. Pirmoji asmeninė pražanga. Neturi kol kas ypatingų pražangų problemų. Nei viena, nei kita ekipos. Paulius Belevičius. Komandos snaiperis kol kas neatrandantis pastarosiuose keliuose rungtynėse savo žaidimo. Belevičius. Nelabai koks buvo perdavimas. Bando reakciją ataką iš naujo. 4 sekundės Tamošiūnas. Nepataiko Tamošiūnas ir vėl delikatesas bėga. Šiandieną Vyčio komandos ataka. Vyčio komandos gynyba greitose atakose. O labai, labai stringa. Nespėja žaidėjai grįžti. Dažniausiai Joniškio delikateso komanda bėga ir bėga sėkmingai ir užbaigia tas greitas atakas. Na štai čia vėlgi toks Žilvinas Petraitis. Ne užupis, dar bandė išmesti. Čia Žilvinas Petraitis. Pataiko iš pokrepčio. Ir apskritai, jeigu kalbėjome prieš tai apie gynybą greitose atakose, tai dabar apskritai gynyba tiesiog prabėgo per aplinkui. Ir pataikė dvitaškį. Na, kas čia per gynybą? Liko stovėti vietoje. Besiginantis krepšininkas, Griškienas grįžta į aikštę. Gauna šiek tiek pailsėti, bet komandos lyderis turi žaisti. Kad norėtų išlaikyti šią persvarą delikatesas, kol kas 5 taškai. Antro kelinuko. Jau turime keletą minučių praėjusi. Čia Užupis gražiai pašokdina savo varžovą ir pataiko 2 taškai. Marijus Užupis. Marijus Užupis pirmieji taškai po nekokios rungtynių pradžios. Na ir vėl. Čia susikečia ginamaisiais. Bėga ten po krepšiu. Petraitis štai dabar gauna kamuolį. Na, bent jau panašu į derinį išties. Čia meto Griškienas ir pataiko įspūdingą metimą. Darius Griškienas. Na, čia tikrai vienas gražiausių kol kas šios dienos metimų. Domarkas. Belevičius laisvas. Pataiko iš toli dabar Paulius Belevičius. Taip, trečiai derinį dabar darys Joniškio ekipa, vėl prie tritaškio Griškienas. Ar ryšis dar kartą vėl per rankas, da šį kartą šiek tiek pritrūksta Griškienui, bet nusima kamuolį puolime. Delikateso komanda, kuri kol kas atrodo labiau išties nori pergalės, šiai Griškienui nepavyksta šį kartą pataikyti, bet didžiąją dalį. Komandos metimų meta Griškienas, bet komanda laimi, tai visai neblogas sprendimas. Čia grįžta į aikštę Pacevičius, pasirodė prieš tai epizode. Darius Griškienas prasižengė pirmąjį kartą. Ir Griškienas pirmoji asmeninė pražanga, tad vėlgi pasidalina kol kas tas pražangas komanda, neprisirinka nei vienas labai daug. Dominikas Domarkas. Apeina savo tiesioginį oponentą, štai ir toks vadinamasis flauteris link krepšio ir 2 taškai. Tad skirtumas mažėja tik iki vieno. Na vėlgi, gražiai juda žaidėjai, daug užtvarų, daug pasikeitimų. Susikeičia kartais ir vadinamaisiais krepšininkai čia, iš vidutinio jau individualiais veiksmais, tačiau nesėkmingai. Mantas Margis. Keturi taškai vidutiniškai, tad mažai rotacija praleidžia laiko. Mantas, čia Užupis iš toli.
Ir pataiko, Marijus Užupis. Ir dabar jau Vytis pirmauja 2 taškais. Ir Robertas Lankevičius, prašė minutės pertraukėlės. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Lietuvos krepšinio fanų komanda Vytis remia. Šakių rajono savivaldybė. Dojus Agro. Kubilių žemės ūkio bendrovė. Lukšių pieninė. Prekybos tinklas Gulbelė. Frosch. Nike. Tęsiasi rungtynės ir visas rungtynės. Kol kas pralaiminėja Šakių Vyčio krepšininkai, dabar išsiveržia į priekį 28-26. Pirmą kartą aikštėje pasirodo ir Aurimas Birgelis. Na, šis įžaidėjas atrodė jau gavo šiek tiek didesnę rotacijos dalį ir daugiau žaidimo laiko. Na, tačiau galbūt dėl varžovų gynybos na, ir visokių žaidimo planų šiandieną pasirodo labai vėlai. Kai štai lieka 5:30 iki antrojo kelinuko pabaigos iš pokrepsio. Na ir vėl, Rokas Šepanonis jau kelintą kartą premeta visiškai laisvas. Na štai greita ataka, bet stoja Vyčio ataka, štai čia užtvara. Prie pat treneris Nerijus Zabarauskas nurodo, ką ten reikia daryti. Na galų gale štai pirmas Birgelis Martynui Pacevičiui. Nėra pražangos. Nėra pražangos. Na, tik 5 sekundės liks Vyčio atakai. Šis išmušimas kamulio tikrai nenaudingas. Na, žinant. Taip, dabar iš karto bus metimas. Aurimas Birgelis. Na, dar spėjo visai neblogą poziciją užsiimti. Čia pats atkovojo kamulį. Dabar Birgelis ir gali pradėti ramiai naują ataką. 10 sekundžių. Na, nelabai klyjosi žaidimas. Pacevičius lakso su ta užtvara, bet... Kaip ir nieko tokio rimtesnio ir neveikia Vyčio krepšininkai. Nu, Joniškis. Puikus perdavimas. Ne, nėra taškų žingsniai. Na, vienas gražiausių epizodų vėlgi. Būtų buvęs, bet nebuvo. Šiandieną na, viena iš rungtynių temų tikrai yra ši. Dovydas Redikas. Reikia stipriai pabaigti kėlinius. Viena svarbiausių taisyklių. Krepšinėje stipriai pabaigti kiekvieną kelinuką, nes dažnai ir būna, kad visas užsidegęs ir su dideliu noru pradedi bėgi ir stengiasi, tada šiek tiek mažiau yra jėgų ir pabaigoje jau būna visai kitas tempas. Tadas Redikas Pacevičiui, nesiryštamės iš toliai, Birgelis. Užupis veržiasi po krepšiu, Nardalevičius. Kol kas niekas nesiryštamės iš tai. Galų gale labai nelogiškas metimas. Vos, vos, šiek tiek paliečia lanką. Čia tuo tarpu delikatesas iš toli. Nepataiko, vos vėl neatsikovojo kamulio puolime. Dovydas Redikas, kaip visada, pats pirmas bėgi greitą ataką. O Joniškio krepšininkai daro logišką sprendimą. Įsimas Joniškio komandoje. Prasižengė. Darius Griškėnas prasižengė antrąjį kartą. Augustas Pampikas, vienas iš geresnių. Joniškio krepšininko šiose rungtynėse pasirodo aikštėje. Birgelis su kamuoliu. Iš Malašausko gynyba. Dovydas Redikas. Žymiai aukštesnį Griškėną, nes ryštamės į Birgelis. Puikus perdavimas Pacevičiui. 2 taškai ir pražanga. Martynas Pacevičius. Na štai taip, Martynas Pacevičius. Ko gero jau dabar, jeigu dar nesurinks kokių 5 klaidų, kas praktiškai nėra įmanoma, tai tikrai geriausias rungtynės šį sezoną Martynui. Na štai, kai tavo startinio penketo narys, na kalbu apie Karolį Brusoką, kuris nežaidžia šiandieną dėl traumos, kai tavo vienas geriausių kovotojų po krepšiais iškrenta, na vienintelis teigiamas dalykas,
kurį iš jo situacijos galės išspausti, tai štai pamatyti, kad Martynas Pasevičius po krepšiais visai neblogai susitvarko. Kai nėra Karolio Brusoko. Bet įdomu, kodėl tas tandemas dviese vienoje būdamas aikštėje vienu metu negali taip gerai susižaisti. Na, Joniškio komandos ataka, penkiais taškais dabar jau pralaimina, šioks toks puolime. Nuosmukis niekaip negali pelnyti lengvų taškų, kuriuos puikiai mėtė Rikateso komanda, praranda kamuolį dabar. Na, tęsiasi tas užkeiktas periodas. Galevičius. Na, daug šiandieną perdavimų, bet daug perdavimų vien dėl puikios Joniškio gynybos. Jau apskritai, sakyčiau, abiejų komandų gynyba yra šiandieną labai gera. Ne tiek puolimas blogas, bet tikrai komandos ginasi pavyzdingai. Įmetamas kamuolys Griškėnui ir šis, na, prieš Paulių Belevičių, jis jam tikrai nėra geriausias gynėjas, kuris gali dengti šį Joniškio komandos lyderį, Redikas. Na ir vėl mosuoja rankomis, kažkaip šiandieną nejaučia galbūt vieni kitų. Komandos draugai, čia Dovydas Redikas dar ir sužingsniuoja. Dovydas Redikas eidamas per aikštę dar Pauliui Belevičiui, turi šiokių tokių replikų. Na, visą sezoną gerai sutarė ekipos draugai, šiek tiek karščiavosi praeitose rungtynėse prieš Vilniaus Perlą. Visa buvo iškovota pergalė, o čia labai nepatenkintas dabar Šarūnas Kulevičius, kuris tiesiog varėsi į kamuolį, o Dovydas Redikas atėjo ir pasakė, ne, čia bus mano kamuolys, bet perimtas kamuolys Dovydui. Štai dabar jisai su kamuoliu ir vėl. Nežinia, ar toksai sprendimas protingas, pirmą pamosikuoti rankomis, pasakyti, kodėl ta užtvara bloga ir tada vis tiek per ją verštis. Na, tada visa gynyba jau turi idėją, ką tu tuoj pat veiksi. Ir po to praranda kamuolį Dovydas ir labai karšiuosi šiandieną Redikas. Tad reikia pasinuoti šią Vyčio duobę dabar. Nelikateso komandai turi kamuolį, atsilieka tik trim taškais. Tad labai būtų neblogas, manau, variantas pabaigti lygiosimis šį kelinuką arba net pirmauti ir tada turėti šiokią tokią persvarą. Paulius Belevičius iki pat galo gauna bloką. Fantastiškas blokas, čia jau ataka kitoje pusėje, išsaugo Irmas Birgelis kamuolį. Dabar jau Vyčio komandos greita ataka. Iš toli Paulius Belevičius nesėkmingai. Dovydas Redikas, na ir vėl. Sako, ką daryti kitiems, tačiau niekas nieko nedaro. Paulius Belevičius. Labai sudėtingas metimas, bet pataiko Paulius. Na, metimą turi, tačiau štai retokai pataiko tokius metimus, kur gynyba labai gerai dirba. Kulevičius laukia, kol įbėgs. Skurdauskas, niekas ten nebuvo. Griškėnas vienas pats ir vėl. Na, kaip po krepšių Griškėnas patenka, tai jau praktiškai viskas. Tada jau nieko kito nebus, kaip du taškai. Martynas Pasevičius buvo ten kažkur, o tai aukščiausias komandos krepšininkas dabar. Redikas, na ir vėl netaiklus metimas. Tragiškas pataikymas šiandieną Dovido. Ir lieka viena minutė iki pertraukos. Augustas Pampikas prieš Dovydą Rediką. Na, tai išsaugo kamuolį. Likodės komandą, Griškėnas po krepšių, vėl prieš Belevičių. Praeitą kartą Belevičiui nepavyko apsiginti, tačiau šį kartą pavyksta Aurimas Birgelis. Ernestas Arkevičius ten priekyje negauna kamuolio, Aurimas Birgelis. Belevičius, na vėl, Pacevičius stato užtvarą. Tačiau nenori ją naudotis. Pacevičius iki galo išprovokuoja pražangą. Štai taip, Griškėnui antroji pražanga. Ar tai vis tik trečioji, taip pat sužinosime. Darius Griškėnas prasižengė trečiąjį kartą. Darius Griškėnas, trečioji pražanga ir tai labai, labai negerai dabar Delikateso komandai. Komandos lyderis. Trečioji pražanga. Tai gali būti skaudus smūgis Joniškio komandai. Na, arba tiesiog. Jis turės žaisti labai prastai gynyboje ir saugoti save ir daugiau neprasižengti. Turės vieną rezervę, o paskui jau bus
pasodintas ant suolo. Martynas Pacevičius pataikė pirmąjį baudos metimą. Su metu abu labai gerai šiandien žaidžia Martynas. Janas Zabarauskas įleidžiamas į aikštę vietoj minėtojo Pacevičiaus, kuris sumetė baudų metimus. Plius 5 Vyčiui, minus 5 Joniškiui. Joniškio delikateso ekipa negali kontroliuoti kamulio iki pat rungtynių pabaigos. Čia Aurimas Bergelis prasižengė, treneris šauka, kad Aurimai buvo gerai. Gera buvo gynyba, tiesiog neįtin pavyko. Na, bet Vytis, tik tai antroji komandinė pražanga. Tad toks gal ir buvo sumanimas, kietai dengtis, jau ką pražanga ir nieko tokio. Čia labai sudėtingas ir netaiklus. Delikateso komandos metimas ir vėl. Iki galo gali laikyti kamuolį dabar Šakių Vytis. Pirmaujantis 5 taškais. 35-30. Dominikas Domarkas paskutinė sekundė. Nepataiko Domarkas. Dar turi šiek tiek laiko. Meta iš visos aikštės. Vos, vos. Dabar neįmeta iš visos aikštės Joniškio komandos narys. O mes einame į didžiąją pertrauką, kur visai įtemptos rungtynės. Ir 35-30 pirmauja Šakių Vytis. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Lietuvos krepšinio fanų komanda Vytis remia. Šakių rajono savivaldybė. Dojus Agro. Kubilių žemės ūkio bendrovė. Lukšių pieninė. Prekybos tinklas Gulbelė. Frosch. Nike.
mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Lietuvos krepšinio fanų komanda Vytis remia. Šakių rajono savivaldybė. Dojus Agro. Kubilių žemės ūkio bendrovė. Lukšių pieninė. Prekybos tinklas Gulbelė. Frosch. Nike. Komandos jau pasiruošusios grįžti į aikštę, o mes netrukus pradėsime trečiąjį kėlinuką tarp Šakių Vyčio ir Joniškio Delikateso. Kol kas po trijų kėlinukų Šakių Vytis pirmauja rezultatu 35-30, o rezultatyviausiai Delikateso ekipoje žaidžia Darius Griškėnas. Kol kas 14 taškų iš 10 5 pataikyti metimai, o iš 3 2 tritaškai, kas tikrai labai įspūdinga, ir 4 atkovoti kamuoliai. Daugiau tokių kaip ir rezultatyvesnių nėra Delikateso komandoje. Štai pusę taškų sumetė Griškėnas ir praktiškai trečdalį komandos metimų jisai metė, tad vienareikšmis komandos lyderis. Vyčio komandai 11 taškų pelnė Martynas Pacevičius, pataikęs visus 4 savo dvitaškius ir pataikęs dar 3 baudas iš 4, tad įspūdingos taip pat Pacevičius rungtynės ir taip pat turi 4 atkovotus kamuolius bei 2 perimtus. 6 taškus įmetė Domarkas su Rediku, bet štai vieninteliai dviženklę taškų sumą surinkė žaidėjai. Ir štai čia Darius Griškėnas gauna įspūdingą bloką, atrodė iš pradžių, tačiau ne, Dovydas Redikas pražanga. Tačiau čia tikrai pirma buvo kamuolys ir tai turėjo būti spūdingas epizodas šiose rungtynėse, bet dėja ir vėl beveik Darius Griškėnas pataiko pirmąjį būdų metimą, 15 taškas, kol kas būdų metimus bent jau šiose rungtynėse meta be klaidų, 3 iš 3. Ir štai ir prikalbėjo pirmoji klaida, po vos neatsikovojo kamuolio pats, bet nepavyksta Dariui. Tad pavyko sumažinti skirtumą tik vienu tašku, tad lieka 4. Tie patys atrodo kol kas startiniai penketai ir pradeda po pertraukos rungtynes. Bent jau Vyčio ekipoje Pacevičius čia 13-asis jo taškas, Belevičius, Domarkas, Pacevičius, Užupis ir Redikas. O Delikateso komandoje taip yra Radzevičius, Pampikas, Griškėnas, Kulevičius ir Čepanonis. Skurdauską pakeičia. Čepanonis, na tikrai ir geresnės rungtynės, kol kas turi 4 taškai. Skurdauskas per savo 9 minutes pelnė ne taško. Padarė 2 klaidas, tad aišku, kodėl treneris nelabai pasitikė šiuo savo ir polėjų. Paulius Belevičius. Vėlgi ištiksi labai daug laiko. Čia pražangos nėra. Bejotinas sprendimas. Marijus Užupis. Dar vienas kamuolys polime. Šį kartą išnaudoja pats. Šią progą pelno savo 7-ąjį tašką. Atkovoja 5-ąjį kamuolį. Belevičius. Pampikas ieška kam. Kamulį duodu ten. Ar tik krepšis? Čia Kulevičius įbėga. Ir Dovydas Redikas
Nerodo užupį, kad jis turėjo būti ten, bet man pasirodė, kad Dovydas Redikas ir buvo tas žaidėjas, pro kurį prabėgo Kulevičius. Na, tai jau ko gero nepagrįsti kaltinimai, tačiau čia Dovydas Redikas atsiprašo už tą epizodą ir prasiveržė po krepšiu. Kulevičius. Čia dabar sudėtingas metimas, Rokas Šepanonis, na tikrai. Geras sprendimas leisti jį, o ne Pranas Skurdauską. Na čia Panonis apskritai vidutiniškai pelno 14 taškų. Vidutiniškai. Dovydas Redikas suklaidina varžovą, nes ryšta mesti. Na, prieš jį kitas komandos lyderis Griškėnas. Čia atkovoja kamuolį čia Panonis, tad po krepšiais. Kol kas labai stipriai atrodo šis polėjas. Kulevičius prieš užupio gynybą. Ir vėl nesupranta už ką. Gauna pražangas Vyčio krepšininkai. Tačiau faktas lieka tuo, kad pražanga yra. Įrašoma užupį antroje asmeninė pražanga, o Kulevičius stoja mesti baudų metimų. Kulevičius kol kas nemetė dar nei vieno šiose rungtynėse, pataiko savo pirmai. Penktasis jo taškas. Dvi klaidas padarė Kulevičius, tačiau daug įžaidinėja kamuolį. Tad dažnai pasitaiko komandos vadovui, atako organizatoriui. Čia trumpas metimas, bet vis tik tai įkrenta. Šarūnas Kulevičius. Šarūnas Kulevičius, šeši taškai. Bet taip pat labai neblogos rungtynės kol kas. Pacevičius laisvas, bet na, nemeta šis žaidėjas iš toli. Redikas nesiryšta mesti. Pacevičius atmeta Domarkui. Domarkas prieš du varžovus ten ieškojo komandos draugo, nepasiseka, vėl labai greitas Joniškio komandos puolimas ir štai Pampiko niekas nedengia, tačiau ir vėl jau antrą kartą šiose rungtynėse Augustas Pampikas prameta iš pokrepšio. Čia du taškai ir pražanga Dominykas Domarkas. 43-37 nepavyksta pavyti Vyčio. Tai sumažinau šiek tiek iki 4, vėl Vytis pataiko ir šeši taškai, o Dovydas Redikas, kuris yra susužeista koja ir vėl pradeda ir tęsia rungtynės trečiajame kelinuke, tad galbūt nėra taip blogai, kaip galima buvo tikėtis, kol kas žaidžia 18 minutę. Bet ko gero vėl 30 minučių šiandieną žais, nors suskausmų koja. Čia Pampikas iš toli, pataiko! Augustas Pampikas, du taškai. Augustas Pampikas, 4, 6, atsiprašau, vidutiniškai taškai, tačiau šiandieną matome visai kitą. Augustą Pampiką labai neblogai. Kol kas jis rungtyniauja, 9 jo taškas. Tad jau dabar praktiškai padvigubina savo taškų vidurkį. Čia Vyčio komandos ataka. Dovydas Redikas neliečia lanko kamuolys. Noris įsakyti tą liaudišką nedametę. Čia nepasinaudoja savo progą ir Joniškio krepšininkai. O Martynas Pacevičius ir toliau dominuoja po krepšiu, gauna puikų perdavimą. Ir dabar pataiko iš po krepšio. Bet 15 berods taškų Martyno Pacevičiaus sąskaitoje. O trečiasis kelinukas net neįpusėjo. Čia vėl Pampikas laisvas, pataikė prieš tai iš to pačio šono. O tritaškį, čia blogas perdavimas, tačiau pavyksta Joniškį išsaugoti kamuolį po krepšiu. Švilpukas, žingsniai. Na, reikėjo sumušti kamuolį iš pradžių, kai buvo daroma verpstė. Na, galima taip pagriebti kamuolio ir pradėti suktis. Jonas Zabarauskas pasirodo aikštėje. Na, kaip ir galima buvo tikėtis vietoj Martino Pacevičiaus. Bet vėl labai mažų penketų šiandien rungtynėje Vytis, neturi Karolio Brusoko, neturi ir Manto Virbolo, kurie žaidžia po krepšiu. Dovydas Redikas vos nepraranda kamuolio, ieško kam atiduoti. Jonas Zabarauskas ne dar kartą iš toli ir vėl netikslus metimas, pats ima kamuolį Jonas. Dovydas Redikas, 10 sekundžių atakai. Neapsisprendžia, ką daryti Dominykas Domarkas, tačiau
apsisprendęs taip pat pasirinka blogą variantą, nepataiko jis individualiais veiksmais. Likatesas, štai taip, iš po krepšio, Rokas Čepanonis. Puikios rungtynės jam, antrajame kelinuke. Pradėjęs šio kitokį spurtą, dabar trečiajame žaidžia tikrai nuostabiai. Domarkas, laisvas. Pataiko iš toli Dominikas Domarkas. Na, vėlgi, antras rungtynės iš eilės, nelabai. Nelabai pastebimas, nelabai banguotai žaidžia apskritai Dominikas Domarkas. Vienas sužaidžia geriausiai komandoje, kitose jau yra nepasiučia bloką gauna Dominikas Domarkas. Nepatenkintas šiuo sprendimu, vis dėlto Vytis pelno du taškus iš po krepšio. O reikia praminti aistras ir minutės pertraukėlę. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Lietuvos krepšinio fanų komanda Vytis remia. Šakių rajono savivaldybė. Dojus Agro. Kubilių žemės ūkio bendrovė. Lukšių pieninė. Prekybos tinklas Gulbelė. Frosch. Nike. Šakių Vytis išsiveržė į priekį jau 10 taškų skirtumų, o nors komandinė statistika yra visai apylygi beveik visais aspektais, tai vienu išsiskiria labai delikatesas, padarė jau 10 klaidų, kai tuo tarpu Šakių Vytis vos 4. Tad šios klaidos ir iš ties na, neišnaudoti metimai iš po krepšio. O yra vienas pagrindinių dalykų, ką dar galima spėti išsaisyti, nes dar lieka 4 minutės. 13 sekundžių iki trečio kelinuko pabaigos, 10 taškų, na, nėra labai daug. Dar tikrai galima kažką tai nuveikti, tiesiog reikia neklysti. Na, tačiau vėlgi, čia iš po krepšio, žinoma, šį kartą gera gynyba, bet iki pat krepšio nuėjo Joniškio delikatėsų vyrukai, na, niekaip negali pataikyti. Iš praktiškai arčiausiai, jau tik tai dėti į krepšį būtų lengviau. Belevičius pasirinka mesti tokį metimą ir pataiko Paulius Belevičius. Įspūdingas tritaškis. Paulius Belevičius, pirmasis jo tritaškis šiandien. Labiau snaiperių buvęs tik pradėjęs rungtyniauti Vyčio ekipoje, bet nu, dabar labiau bando ir veržtis ir daryti kitų dalykų. Žingsniai. Darius Griškėnas. Na, taip galima ir laimėti rungtynes, tiek daug klysant, 11-oji klaida yra šie žingsniai. Na, ir 7 klaidomis daugiau padarė delikateso vyrukai, tad 7 atakos. Baigėsi net nemestų kamuoliui į krepšį. Tai štai tau ir 13 taškų persvara. Belevičius, na, šį kartą ne. Šį kartą štai gera proga, na, Belevičius taip dažnai ir pataiko, kai jį dengia, bet štai laisvas jau sunkiau suranda savo įmetimą. Polevičius. Griškėnas bando dar sykį. Šį kartą nepavyksta Griškėnui. Griškėnas ir šiame kelinukė apskritai mažiau pastebimas. Na, pradžioje įmetė kelis metimus, o po to nieko. Čia konstrukcija. Krepšio ir kamuolys atiteks Joniškio delikateso komandai. Martinas Pacevičius. Sugrįš į aikštę. O ten trenerių ko gero aršus žodžiai savo komandos vyrukams. Na, matyt, kažką labai jau blogo padarė ir neatleistino. Čia 2 minutės 27. Iki trečio kelinuko pabaigos, Kulevičius pats vienas iki galo. 2 taškai ir pražanga. Na, štai taip, labai gražiai. Šarūnas Kulevičius, puikios rungtynės.
buvo nematomas trečiajame kelinuke, štai čia vėl išlenda ir sumažina skirtumą iki 11. Na, vienas pats per 3, o štai čia ir po tokio įspūdingo epizodo neliečia lanko kamuolys metant baudą. Įdomus epizodas. Čia komandos ataka, Jonas Zabarauskas, Aurimui Birgeliui. Sarkevičius. Prieš Griškieną, žymiai aukštesnį savo varžovą. Čia Jonas Zabarauskas, na dar sykį bando, na ir vėl netiksliai. Jonas Zabarauskas šiandieną metė 3 tritaškius ir nepataikė nei vieno. Taip, trečiasis buvo čia tritaškis ir vėlgi netikslus. Apskritai Zabarauskas kol kas 1 iš 6. 2 taškai ir 2 atkovoti kamuoliai. Tik tiek turime šiandieną iš Jono. Griškienas atmeta kamuolį į kampą. Na, ar bus tritaškis? Ne. Nėra, 11 taškų persvara lieka ir kamuolį praranda ir vėl. Na, bent jau klaidos nebuvo. Išmetė kamuolį ir labai gerą progą turėjo joniškiečiai, bet na, taip klystant neapšyla tie metikai. Ir negali taip taikliai mėtyti čia. Grįžta į aikštę po šiokios tokios pertraukos Pranas Kurdauskas. Pradės rungtynės starto penkete. Dabar po krepšiu. Vėl bandys uždengti Martyną Pacevičių. Na, būtent dėl to, kad Pacevičius ir pridarė problemų buvo pakeistas Pranas Kurdauskas. Čia perima kamulį. Joniškio ekipa pražangų nėra. Kulevičius iš po krepšio 2 taškai. Nepatenkintas Nerijus Zabarauskas ir minutės pertraukėlė. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimai namuose. Lietuvos krepšinio fanų komanda Vytis remia. Šakių rajono savivaldybė. Dojus Agro. Kubilių žemės ūkio bendrovė, Lukšių pieninė, prekybos tinklas Gulbelė, Frosch, Nike. Joniškio delikateso ekipai pavyksta sumažinti skirtumą iki vienženklio, bet reikėtų nuveikti šiek tiek daugiau, norint pakovoti dėl pergalės iki trečio kelinuko pabaigos, iki kurio lieka 1 minutė ir 22 sekundės. Aurimas Birgelis, šiandieną mažai rungtyniaujantis, dabar vėl. Niekšina Jonas Zabarauskas nesiryštomės į ketvirtojo tritašio, kol kas 3 metė pro šalį. Paulis Belevičius. Zabarauskui, na iš pokrepšio, na vėl nepavyksta Zabarauskui, 1 iš 7 pataikytų metimų. Nesėkmingos rungtynės, Martynas Pacevičius žaidė naudingiau, tačiau dabar nebegauna kamuolio puolime, kai yra dar vienas aukštaūgis. Antroje pusėje mažiau pastebimas, per pirmąją 11 taškų pelnė Martynas Pacevičius, čia pražanga puolime dedant užtvarą, 55 numerai, Pranas Kurdauskui. Čia asmeninė pražanga. Komandos Joniškio komandos lyderis Darius Griškienas pabaigė antrąjį kelniuką su 3 pražangomis ir dabar neužsidirba per trečiąjį nei vienos, tad gali tikrai atsipūsti šiek tiek. Joniškio komandos fanai, čia vėl Martynas Pacevičius, žaidimas nugara. Toks, šioks toks puskablis ir dar vienas jo dvitaškis. Puikiai šiandien žaidžia Pacevičius, geriausias žaidėjas aikštėje. Na, Griškienas taip pat, tačiau nelabai pastebimas trečiajame kelinuke, o Pacevičius tikrai, na, nulatos žaidžia gerai. Aurimas Birgelis, puikus perdavimas, bet nepavyksta. Čia vėlgi Pacevičiai įmestas kamuolys. Greitoje atakoje nepavyksta nieko, bet pamatė laikrodį, 5 sekundės.
Reikia laikyti kamuolį iki galo. Rimas Birgelis išprovokuoja pražangą. Ir tai penktoji komandinė, tad nesvarbu, ar metimo metu. Rimas Birgelis, mes baudų metimus. Ir štai, ir prikalbėjau Joniškio ekipoje. Griškėnas visą kelinuką atsilaikė neprasižengęs ir dabar gauna ketvirtąją asmeninę pražangą. Labai nesėkmingas. Dabar nesėkminga trečiojo kelinuko pabaiga. Reikės labai saugoti save, negauti penktosios. Kitaip rungtynės baigėsi. Aurimas Birgelis pataiko pirmąjį baudų metimą. Birgelis nedaug šiandieną žaidžia, devintąją minutę. Devynės apie devynės minutės. Ir pelno dabar pirmuosius savo taškus. Pirmuosius du. Dvi sekundės, gal pamatysime metimą. Per visą aikštę, na ir vėl. Šiek tiek pritrūksta, o mes einame į pertraukėlę. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Lietuvos krepšinio fanų komanda Vytis remia. Šakių rajono savivaldybė. Dojus Agro. Kubilių žemės ūkio bendrovė. Lukšių pieninė. Prekybos tinklas Gulbelė. Frosch. Nike. Aštuoni, 45. Kol kas Vytis yra priekyje ir pirmauja 13 taškų skirtumų, nes Joniškio delikatesas negali neklysti. Na, išties, kol kas 13 delikateso klaidų prieš Vyčio 5. Ir tai yra vienas svarbiausių dalykų, ką reikėjo pataisyti trečiajame kelinuke, bet tos klaidos toliau pildė klaidų statistiką Joniškio krepšininkai. Ir štai, 13 taškų skiria ekipas ir labai bus sunku grįžti į šį mačą žaidžiant taip ir toliau. 47% iš aikštės meto čia gauna į veidą Joniškietis. Žaidimas vyksta toliau, na, kėtų stabdyti žaidimą, vieno žaidėjo nėra. Bet Zabarauskas po krepšiu to nemato, čia ko gero bus prašyta minutės per trukėlę. Zabarauskas pelno du taškus, atrodo net ir pražanga gauna. Žovas, na gal ir ne, du taškai, skaityti 60-45. Na, iš ties labai atrodo skausmingas epizodas. Komandos kapitonas Žilvinas Petraitis iškart yra keičiamas. Iškart susibėga pasitarti Vyčio komandą. O minus 15. Delikatesui reikia, na, ir žaisti tikrą krepšinio delikatesą. Reikia neklysti, reikia pataikyti ko gero taiklių metimų. Na, labai gerai pradėjo tritaškius mesti rungtynių pradžioje, bet po to, na, trečiajame kelinuke ko gero matėme vieną tik tai pataikytą tritaškį. Čia sėkmės dalykas, kad Rokas Šepanonis buvo ten, kur reikia. Neliesta kamuolį prie lanko atkovoja ir pelno du taškus, tačiau dar minus 13. Nežinoma, palaikau kuo didesnė intriga, o ne vieno iš ekipų.
Šiandieną sergu už 4 pratesimus, tikėkime, pamušime NK lygos rekordą ir taip ir atsitiks. Pampikas ir sako kamuolį joniškiečiai. Kibiai dengiasi Vytis. Ketvirtame kilinuke dažnai turi žaisti kaip lygus su lygiais. Vytis, nes praranda savo pranašumą trečiojo kėlinio dažniausiai antroje pusėje, dabar jį išsaugo. Ir vėl žingsniai, vėl klaida ir tai šiandieną ir yra tikras delikateso žudikas. Klaidos. Ernestas Arkevičius atmeta kamuolį Birgeliui. Prasideda dar viena Vyčio ataka. Drausmingai žaidžia Vytis. Bent išmeta žingsniai. Na štai, kaip visą laiką, kai komentatorius pamini vieną visą laiką nutinka priešingai. Tai štai drausmingai žaidžia ir padaro klaidą. Dabar Paulius Belevičius. Prabėga 2 minutės, tad labai greitai tirpsta laikas. Dabar Joniškio delikateso komandai. Na, žaidžiant namuose iš ties galiu pastebėti, kad tai viena ramiausių arenų tikriausiai NKL lygoje. Taip solidžiai visi stebi rungtynes. Nėra, neturime nei būgnelio, nei ypatingai piktų sirgalių. Daugiau treneriai rėkauja ir mes juos puikiai girdime, nes salėje yra tyla. Aurimas Birgelis. Sarkevičius taip pat šiandieną labai mažai laiko praleido aikštėje. Pacevičius. Ai, nepavyko Marijai Užupiui. Kulevičius išsago kamuolį, perduoda jį ir štai taip. Darius Griškienas šiek tiek mažėja persvarą ir iš karto Nerijus Zaborauskas prašo minutės pertraukėlės. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Lietuvos krepšinio fanų komanda Vytis remia. Šakių rajono savivaldybė. Dojus Agro. Kubilių žemės ūkio bendrovė. Lukšių pieninė. Prekybos tinklas Gulbelė. Frosch. Nike. Dabar arba niekada, kaip kadaise dainavo Bavarija, Joniškio delikateso komandai reikia spurtuoti, na šiek tiek jie spurtavo, 4-0, šiek tiek tokia yra pradžia, bet reikia pratesti, reikia ir toliau žaisti taip, bet tos klaidos, na 14 klaidų, o tas skaičius ko gero dar pasipilis, čia praranda kamuolį, Marijus Užupis, nes sako, kągi man ten reikėjo padaryti, na nieko negalėjau pakeisti, Kulevičius, sėkmingai išsimeta kamuolį dabar, delikateso komanda. Ir vėl. Kulevičius valdo. Ataka. Čia Panonis užtvara. Kulevičius vienas pats ir gauna stogą nuo Užupio. Na štai taip, pirmasis ir Vyčio įspūdingas stogas. Ir pirmasis Užupio blokas šiose rungtynėse. Įtimas Vyčio komandoje. Mantas Kazevičius pasižiūrė pirmąjį kartą. Dominikas Domarkas pasirodo lemiamoms Vyčio akimirkoms, Dovido Rediko nėra. Na, pirmavo 11 taškų, ko gero nerizikuos. Nerijus Zaborauskas įleisti savo lyderio į aikštę. Tiesa, tas lyderis šiandieną labai stengiasi, matėsi, tačiau iš 12 metimų pataikė 3, čia sužingsniuoja Vyčio ekipa. Tad antrą kartą jau per pastarę minutę klaidą daro Vytis, apsikeitė dabar vietomis abi komandos. Ir Pampikas, šį kartą jis vadovauja atakai. Kulevičius gauna kamuolį atgal, ieško tesinių. Kulevičius, mata kamuolį į kampą, na ar bus iš toli metimas, na niekaip nekrenta tritaškai antroje rungtynių pusėje.
Ir vėl Vytis gali padidinti skirtumą. Iš 9-2 tritaškius patakė ir abu pirmoje rungtynių pusėje, tad ko gero nebuvo nei vieno tritaško net. Būtent antroje rungtynių pusėje iš 10, dabar jau 2, prieš tai buvo iš 9, Sterkevičius su tarpu iš toli pataiko ir vėl. Plius 14 Šakių Vyčio komandai. 6 minutės ir 8 sekundės. Tirpsta laikas Joniškio delikatesui. Pagalvoti apie pergalę, tai būtų šeštasis pralaimėjimas. Per 9 rungtynes. Komanda svajoja apie 7. Na tiesa, dar daug laiko. Dar turime ir pirmojo rato, ir visas antrasis. Kadzevičius. Labai šiandieną neįspūdingos Kadzevičius rungtynės. Skaito dar labai naudingai žaidžia šis krepšininkas ir atkovoja kamuolius ir puikiai perduoda juos. Čia Kadzevičius. Ginasi prieš Dominiką Domarką. Nusprendžia tuoti Belevičiui. Martinas Pacevičius po krepšiu laukio kamuolio, tačiau na, štai taip, protingai sužaidžia dabar Sarkevičius. Ir viskas. Darius Griškėnas. Komandos lyderis. 18 taškų vidutiniškai. O šiandienas 17, tad vidurkis surinko. Ir sėda ant suolo. Na, beveik vidurkis surinko, vieną tašką pritrūko. Na, dabar jau šansai dar labiau tirpsta. Joniškio komanda iškovoti pergalę. Panašu, kad tai bus šeštoji Vyčio pergalė iš eilės. Na, tris pralaimėjo pradedant sezoną. Užupis labai sudėtingas metimas netikslus. Tris pralaimėjo prasidedant sezonui, o tada 5 pergalės iš eilės. Ir šeštoji, jeigu pavyktų laimėti šiandien. Pampikas. 14 sekundžių duok perdavimą. Rėkia komandos draugai. Na, atrodo, nebepasidalina kamuoliu. Ketvirtajame kelinuke. Visi nori būti didvyriai, visi nori būti antraštėse. Bet laimi dažniausiai komandos, kurios dirba kaip kumštis. Ir kur žaidžia visi. Ir šiandieną nepavyko. Belevičius sudėtingas metimas. Na, kaip minėjau, tokius dažniau pataiko negu laisvus. Tačiau ne šį kartą. Kadzevičius, 2 prieš 2, iki galo pataiko Kadzevičius ir niks, užlipo beros ant Domarko kojos nusileisdamas. Ir Mantas Kadzevičius, komanda kamuojama traumų visą sezoną. Tai štai, netgi Vyčio komandos gydytojas pribėgo prie varžovų žaidėjo ir šaldo tą koją. Na štai, gražus labai gestas. Na, niekuomet nesinori tų traumų, norisi matyti dvikovą tarp pačių stipriausių. O čia, na, vėlgi labai įdomus sprendimas. Dovydas Redikas. Likus 4 minutėms ir 44 sekundėms leidžiamas į aikštę, kai Vytis pirmauja 10 taškų skirtumo. Na, toks sprendimas dažnai atsitinka dėl to, kad žaidėjas pats pasiprašo ir nori žaisti. Galbūt nori šiek tiek apšilti, pasiruošti rytojaus mačui, kaip minėjau. Šią savaitę iš vis praktiškai nesitreniravo Dovydas Redikas, tik tai labai lengvai. Ir dar po savaitės pertraukos. Tad šiandieną toks žaidimas ir buvo, ypač tos, na, ar galima sakyti, atostogos ir ta pertrauka. Tai žingsniai Dovydui Redikui. Jau pats, būdamas ore, suprato, kas čia įvyko. Pašoko į orą, ieškojo perdavimo, bet nieko neužmatė, tad nusileido su kamuliu ir šuoliukas. Nu, dar ne viskas prarasta, aš čia kažkaip per anksti nurašiau. Delikatės su ekipo, 10.4 minutės. Dar štai, smeigiam tritaškį ir mažinam skirtumą. O šokus labai gražus, bet netikslus metimas. Dominikas Domarkas. Vyčio ekipa skirtingai negu visose rungtynėse. Mažiau bėga ir mažiau rengia greitų atakų. Tai tikrai pastebima šiose rungtynėse. Dažniausiai labai greitai bėga Vytis į greitas atakas. Tiesa, labai
greitai bėga Dovydas Redikas, kuris yra su traumu, tad jam nebėgiant štai nelieka ir viso. Greito polimo, čia puikus epizodas iš Maldo. Visus įginančius krepšininkus saugus, tas pampikas, puikus epizodas ir skirtumas mažėja iki 8. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Lietuvos krepšinio fanų komanda Vytis remia. Šakių rajono savivaldybė. Dojus Agro. Kubilių žemės ūkio bendrovė. Lukšių pieninė. Prekybos tinklas Gulbelė. Frosch. Nike. Grįžtame į rungtynes Joniškyje ir Vytis bandys atstatyti dviženklę persvarą. Ketvirtajame kelinuke didžiausia 15 taškų persvarą turėjo Šakių Vytis, tačiau dabar jį yra mažinama iki 8, šiokia tokia banga. O ir puikiai klaidas dabar provokuoja ir puikiai ginasi Joniškio delikatės ekipana, ar pavyks dar kartą apsiginti. Dovydas Redikas bando provokuoti pražangą, čia jos nėra. Na, tiesiai viršų pašoko varžovas, tad nėra ko ten reikalauti. Na, ar bus iš toli? 3 taškai ir grįžta intriga į šį mačą. Žilvinas Petraitis, komandos kapitonas. Pataiko tada, kada reikia. Vyčio komanda šiokiejo tokioje duobelėje. Na, psichologiškai, dabar psichologiškai yra sunku, kai kita komanda žaidžia puikiai. Marijus Užupis, štai taip, komandos senbuvis. Pataiko taip pat. Tada komandai labiausiai reikia. Tad vėl grįžtame į tą patį tašką, kuriame buvome prieš tai 8 taškų persvarą. Čia 2 taškai ir pražanga. Žilvinas Petraitis, 2 epizodai sėkmingi iš eilės. Komandas kapitonas. Sako, na jau ne, mes lengvai čia Joniškyje nepasiduodame. Na, komandos kapitono net ir marškinėliai yra tamsesni nei komandos draugų. Na, visi kiti marškinėliai balti, o jo pilkos spalvos. Na, čia neaktualus pastebėjimas, 5 taškų persvara ir čia jau stabdoma greita ataka. Martynas Pacevičius prasižengė trečiąjį kartą. Dabar Vytis sužaidžia protingai, priverčia. Prasižengė prieš varžovus. Bet kaip ir kalbėjome, Vytis dažnai mėgsta sukurti mums intrigą transliacijose. Tad dabar vėlgi rungtynių pabaiga ir spurtas. Joniškio komandos spurtas. Čia daug perdavimų, vėlgi kapitonas. Vos nepraranda kamulio, nuo 8 sekundės, nereikia panikuoti, bet Kulevičius meto labai sudėtingą metimą. Martynas Pacevičius dengiasi su nugara, net netisukęs į varžovą. Be abejonės, tai yra klaida ir tokia gynyba neveikia nei vienoje krepšinio lygoje. Ir Vytis yra psichologinė duobė, dabar praranda kamulį Vytis. Į priekį Joniškis pataiko ir mažina skirtumą iki vieno. Fantastiškai, dabar rungtynių pabaigą žaidžia Joniškio delikateso vyrukai Paulius Malašauskas. Ir štai ir atsigauna ši arena. Pasakiau, kad palaikymas solidus, pasirodo reikia tik, kad komanda žaistų apylygiai su varžovais. Niekas šitą jas nepalaikys, kai atsilieki 10 taškų. Paulius Belevičius per sudėtingas metimas ir jis yra netaiklus. Čia verpstė, na čia jau galbūt ir paskubėta, Žilvinas Petraitis. Na, ant bangos buvo 2 metimus pataikę, kurių labai reikėjo. Dabar jo komandai, tad minus 1 šeimininkams. Tomarkas sustoja būdos aikštelėje.
Redikas ten kampe nepatenkinęs, ką daro komanda, visai nejuda. Na, ko gero mato, kad tas puolimas ir pataiko labai sudėtingą metimą Dominikas Domarkas. Ir minutės per traukėlę ir trileris po reklamos. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimai namuose. Lietuvos krepšinio fanų komanda Vytis remia. Šakių rajono savivaldybė. Dojus Agro. Kubilių žemės ūkio bendrovė. Lukšių pieninė. Prekybos tinklas Gulbelė. Frosch. Nike. Grįžtame į Joniškį čia, įtemčiausios ir svarbiausios akimirkos, paskutinė minutė 48 sekundės. Lieka iki rungtynių pabaigos. Šakių Vytis turėjo 15 taškų pranašumą ketvirtajame kelinuke, o dabar rezultatą matote patys. Tik plus 3 taškai, delikatesas turi kamuolį ir dabar reikia sumažinti skirtumą. Na, nebūtinai skubėti mesti 300 ir daro, veržiasi Kulevičius, nepataiko. Bet taiso, jo metimo Rokas Šepunonis, įspūdingas metimas. Na, labai, labai svarbus Rokas Šepunonio metimas, kamuolys Dovido Rediko rankose. Prašo jo ten Domarkas, na, su tokiu nepasitenkinimo veidu. Šioje nėra pražangos, Domarkas. Netaiklus metimas, ima kamuolį Joniškis, bet jo neišsaugo. Martynas Pacevičius nepataiko, kas čia darosi? Atkovojo kamuolį Vytis ir gali laikyti kamuolį iki galo. Reikia prasižengti. Na štai taip. Visiškas chaosas. Nepatenkinti sirgaliai, kad nepavyko atsikovoti to kamuolio. Tiesa, tai yra Vyčio, atsiprašau, delikateso. Trečioji komandinė pražanga. Reikia prasižengti dar du kartus. O liko tik 10 sekundžių. Tai reikia daryti labai greitai ir nepraleisti taškų po krepšių. Reikia, kad Vyčio komanda padirbėtų. Na, mes toliau laukime intrigos ir sergame už pratesimą. Tai visai įmanoma, jeigu Vytis sumeta baudas arba vieną ir tada kažkas meta pergalingą metimą. Dovydas Redikas. Na, čia nėra pražangos, pagaliau jinai įvyksta. Čia matome ir Robertą Stankevičių, komandos treneris, na, galbūt ir nesimatė jo kadre, o beveik išėjo prie pat baudų, prie pat baudos aikštelės savo ekipai nurodinamas, na, kodėlgi jūs neprasižengite anksčiau. Reikia kirsti, reikia smarkiai duoti per rankas, na, nes juk 6 sekundės ir dar kartą reikia prasižengti, na, štai. Da daryti labai greitai reiškia po sekundę maždaug daugiausiai užtrukti prasižengiant, o buvo išnaudotos daugiau nei 5. Tai štai atakai bus, na, žymiai sunkiau suorganizuoti paskutinę ataką. Vieną tašką, vieną taškelį. Dar turi Vytis, mes du būdų metimus, o po to reikės apsiginti. Nenulemiamo metimo jau vieną kartą apsidengė Šilutės. Šilutėje rungtynėse, ten pirmavo Vytis vienu tašku. Ir galų gale Šilutė turėjo daugiau nei 10 sekundžių ir individualiais veiksmais bandęs žaidėjas ten metė iš vidutinio ir nepataikė. Bet Vytis tada šventė sunkia pergalė. Taip pat pirmavęs šiandien prameta antrąjį baudos metimą. Neprašė minutės per traukėlės, prasižengė Vytis. Bet ketvirtoji komandinė pražanga. Ir 2 sekundės. Nebegali prasižengti minutės per traukėlę ir lemiama ataka. Jau po reklamos. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė.
tikras grožis, tikra meilė, Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia, kepimui namuose. Lietuvos krepšinio fanų komanda Vytis remia. Šakių rajono savivaldybė. Dojus Agro. Kubilių žemės ūkio bendrovė. Lukšių pieninė. Prekybos tinklas Gulbelė. Frosch. Nike. Joniškio komandos šokėjos. Geros nuotaikos, bet ar žiūrovai išeis iš šiandienos rungtynių geros nuotaikos, sužinosime per sekančias, ko gero, pusę minutės. Dar kol išsidėstys, kol išmės. Dvi sekundės, na ne pilnos dvi sekundės, 1.8. Paskutinė metimui. Ar bus pratesimas, o gal net bus išpiešta pergalė. Kulevičius nepataiko paskutinio metimo. Pasigirsta daugybė keiksmažodžių. Joniškio delikatesas pralaimi namuose 67-69. O Šakių Vytis švenčia 6-ąją pergalę iš eilės. Aš su jumis buvęs krepšinio komentatorius Andrius Dainys atsisveikinu iki rytojaus, kur Vytis rungtyniaus prieš Kauno Žalgirio 2-ąją ekipą. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia, kepimui namuose. Lietuvos krepšinio fanų komanda Vytis remia. Šakių rajono savivaldybė. Dojus Agro. Kubilių žemės ūkio bendrovė. Lukšių pieninė. Prekybos tinklas Gulbelė. Frosch. Nike.